Sveiki visi, aš esu Rokas, atstovaujantis Lū Selekti. Jei jums šalta, arbata jūsų šildys. Jei per daug perkaitė, jūs atvėsins. Jei esate depresijoje, jūs išlaisvins. Jei esate išsekęs, jūs atgaivins. Viljamas Glestonas. Taigi šiandien mes pradėjome mūsų antrąją transliaciją ir mes norim pademonstruoti, kaip paruošti gumfu stiliumi arbatą, naudojant gaivano puodelį. Tai yra tikrai įdomu, mes papasakojom jums apie gaivano laikymo būdus, jų ypatybės ir kaip paruošti arbatą jame. Taigi, įsitaisykite patogiai, mes pradedame. Taigi, gaivano puodelis yra tradicinis indas kinų, kaip ruošiant gumfu stiliumi arbatą. Mes kasdien naudojame šį nuostabų gaivano puodelį arbatos degustacijai. Ir mes rekomenduojam visiems savo vartotojams naudoti šį puodelį. Štai priežastis, kodėl mes taip mylime gaivaną. Ir rekomenduojam visiems vartotojams jį pamilti. Pirmiausia, gaivane jūs galite paruošti bet kurio stiliaus arbatą. Tai gali būti žalioji, juodoji, raudonoji, baltoji, geltonoji. Ir gali būti arbata tiek iš Kinijos, tiek iš Indijos, tiek iš Vokietijos ar iš dar kurios nuo šalies. Tai yra puikus indas ruošiant arbatą. Kadangi dažniausiai visi gaivanai yra pagaminti iš glazūruotos keramikos ir jų paviršius yra stiklinis. Taigi, klikinant, jie nesugeria jokio arbatos skonio. Taigi, jeigu šiandien norite paruošti žalį arbatą, o gal net po valandos, o gal net kitą dieną norite atsigerti puarą arbatos ar baltos, jūs galite daryti tai drąsiai, nes, kaip sakiau, gaivanas nesugers jokio arbatos skonio prieš tai klikintos. Taigi, kitas yra didelis pliusas, yra naudojant gaivaną, tai yra platus paviršius ir labai lengva ir patogu stebėti arbatos lapelius, kada jie atsidaro, kada jie atsiskleidžia. Tai yra didelis pliusas, norint įvertinti arbatos stiprumą. Taip pat arbatos stiprumą jūs galite įvertinti ir atsižvelgiant į arbatos spalvą. Taigi, tuo yra didelis pliusas lyginant su arbatinuku. Jei jūs ruošite plikinant arbatą tik su arbatinuku, tai yra neturi tokių stiprios kontrolės, nes arbatinuko paviršius yra siauras ir dugnas yra tamsus, tai jūs negalite taip kontroliuoti arbatos, kaip su gaivanu. Nes su gaivanu jūs galite kontroliuoti ir šilumą arbatos, ir skonį, ir aromatą, ir paruošimų greitį, ir mirkymo lapelių laikymą. Galite daug tiksliau negu su arbatinuku. Toliau, gal nors jums gaivanas vėl atrodo jums sudėtingas, bet jis nėra sudėtingas, kaip jį naudoti. Ir vėlgi norėčiau paminėti tą platų paviršių. Jūs galite prikrauti daug lapelių, didelių lapelių, pilnų lapelių, kurie yra dažniausiai iš Yunnan provincijos ir labai patogu plikinant šią arbatą. Ir taip pat, norint išplauti šį gaivaną, išvalyti labai paprasčiausiai po plikinimu, išmeškite lapelius ir nuplaukite vandeniu gaivaną ir jį galite naudoti kitam plikinimui. Taigi, pateikiau jums priežastis, dabar norėčiau parodyti, kaip naudoti gaivaną, nenudegiant rankų ir pirštų. Tai yra labai svarbu pirmiesiems vartotojams, kurie susiduria su gaivanu, kurie nežino, kaip laikyti tą gaivaną, kad nenudegtų rankų ir pirštų. Taigi, tai yra vienas iš daugiausia tokių paimamų gaivanų, yra netaisyklingas, nes tikrai man šitaip gaivaną, jūs tikrai nudegsite jūsų pirštus ir gal net ranką. Pirmiausia, jūsų nykštys, jūsų vidurinis pirštas yra per žemai, šioje vietoje gaivanas labai įkaista. Ir jūsų raudomasis pirštas tiesiog spaudžia gaivano dangtelį ir taip pat šitoje vietoje yra labai karšta laikyti. Ir gaivano dangtelis nėra sudarytas 40-45 laipsnius, todėl pilti arbatą iš jo tikrai yra sudėtinga, nes pats gaivanas įkais viduje nuo susidariusių karščių ir net bus sudėtinga laikyti tai gaivaną. Tai šitas būdas yra tikrai neteisyklingas laikymo būdas. Toliau yra dar toks laikymo būdas. Tai yra kontroliuoti gaivano dangtelį su jūsų nykščiu ir visą gaivaną paimti į rankas. Tai yra tikrai nepatogu, nes galite nudegti net ir jūsų pirštus, gal nes jis delna. Štai pilti arbatą tikrai yra nepatogu. Taigi, taisyklingas būdas, kaip laikyti gaivaną, yra štai toks. Jūs turite paimti šitai gaivaną. Tai yra jūsų nykštys ir jūsų vidurinis pirštas laiko už gaivano kraštų. Už gaivano kraštų. Jūsų raudomasis pirštas paprasčiausiai guli ant gaivano dangtelio ir turite atsidaryti 40-45 laipsnius
gaivano dangtelį, kad arbatą būtų labai paprasta pilti, neturėtumėte problemų su įkaitimu. Taigi dar kartelį, štai toks laikymo būdas yra taisyklingas. Už gaivano kraštų dangtelis sudarytas, rudumas pirštas paprasčiausiai guli ant šito. Kaip šitai pradėjau naudoti, tikrai nenudegdavau pirštų, bet kartais pasirodydavau, negalėdavau paimti gaivano ir rankas būdavo per kaštą. Tai supratau vieną esminę klaidą, paprasčiausiai perpildydavau karštą vandenį, kuris karštas vanduo siekdavo gaivano kraštus ir paprasčiausiai negalėdavau paimti gaivano. Tai jūs turite palikti 2-3 cm, nepripilkite pilnai vandens į gaivaną. Taigi, štai jums pateikiau priežastis, kodėl naudoti gaivaną, kaip laikymo būdą parodžiau taisyklingą šitokį. Taigi, pats laikas mums paruošti arbatą. Taigi, šiandien mes žadam paruošti jums tiengonji arbata. Tiengonji arbata yra viena iš žymiausių longų arbatų, kuri pavadinta geležinis deivės vardu, kuri pagal legendą šitą deivį vedė žmonės atrasti šią nuostabią arbatą ir išgydė žmonės nuo daugybę įvairiausių ligų. Taigi, šimtmečius žmonės tiki, kad ši arbata turi kažkokių stebuklingų galių, gali išgydyti nuo sunkių ligų. Taigi, aš tikrai nekantrauju paragauti šios arbatos. Taigi, pirmiausia, ką mums reikėtų padaryti dabar šitam gungfu stilimo metodu, tai yra praplauti vandeniu mūsų indus. Taigi, pirmiausia, pripilu gaivaną, vandenį, praplausime indus karštu vandeniu. Taip pat tiek praplovimas, tiek ir atskleidimas mums leis labiau atskleisti tą arbatų skonį, nes temperatūra bus tinkamesnė temperatūra bus mūsų indelių, šitų indų. Taigi išpilame viską. Gerai, taigi kitas žingsnis. Šis gaivanas gali laikyti 100 ml talpą šio gaivano ir mes turime 5 gramus tiengonį, taigi aš tikrai rekomenduočiau 4-5 gramus tiengonį 100 mg talpos gaivanį. Taigi suberkite lapelius. Beje, šita arbata yra šiųmetinė, 2020 pavasarinė šviežia arbata iš Fujian provincijos Fujing miesto. Taigi suberime lapelius. Pirmiausia, dabar norėčiau dar praplauti tą arbatą nuo visų dulkių, nuo žemių, nuo rankų lietimų ir taip pat leis arbatą labiau atsiskleisti pačiai, atsiskleisti irgi. Tai prašiausia, pripilkite vandens labai nedaug, vos padenkite lapelius ir iš karto išpilkite, nelaikykite per ilgai. Taip, atidarykite visada gaivaną, leiskite arbatą kvėpuoti. Taigi, mes praplovėme dabar arbatą labai paprastai, labai greitai, nelaikyti vandens per ilgai, nes gali prarasti tos visus mineralus, oksidantus, visus reikalingas medžiagas, tai tikrai reikia greitai praplauti arbatą. O dabar ruošiant arbatą, mums atsigerti, temperatūra, kurią rekomenduočiau, yra 95 laipsniai šiai tiengonji arbatai. Šitiengonji arbata yra, kaip sakiau, ulongų arbata ir ulongų arbatom ar tikrai rekomenduočiau naudoti temperatūrą aukštesnį negu 90 laipsnių Celsius. Nes šios arbatos yra labai stipriai skrudintos ir oksiduotos, fermentuotos, todėl norint išgauti tikrą skonį, tą kvapą, reikia aukštos temperatūros. Taigi, pilkite vandenį visada aplink gaivanų kraštus, nepilkite tiesiogiai vandens ant lapelių, nes galite juos nudeginti, pažeisti ir galite gauti tokį kartumą arbatos. Taigi uždarykite gaivaną, dabar reikia palaukti apie 20 sekundžių, pirmas plikinimas tai yra 20 sekundžių, antras 25, taip 35. Ši arbata yra premium arbata, todėl mes galime išgauti net 5, o net 6 plikinimus. Tuo jis skiriasi nuo paprastų arbatų ir nuo žemesnės kokybės arbatų, nes tas skonis pakyla gal pirmas, antras, trečias, o jau ketvirtas jau nieko nelieka, nieko nepasijaučia arbatos. Toliau galite naudoti gaivano dangtelį, pamaišyti arbatą, taip leis arbatai labiau atsiskleisti. Bet pavyzdžiui, jei norite išgauti daugiau išplikinimų, nebūtina taip maišyti arbatos ir išgauti tą vis tiek gerą skonį arbatos.
Taigi paimkite gaivaną, kaip matote, sudarykite dantelį 45 laipsnius ir pilkite. Pilkite prieš laikrodžio rodiklę visada. Tai rodo svetingumą pagal Kinijos tradicijas. Nepalikite vandens gaivane. Tai supylę, vėl atsidarykite gaivaną. Tai mes supylome, vadinamą šitą pilstamas puodelis. Šitas puodelis yra įvertinti arbatos spalvą ir taip pat serviruoti jūsų svečiams, jūsų vartotojams, draugams, šeimos nariams. Taigi mes žadame paragauti šios nuostabios arbatos. Tai va, pats laikas paragauti. Sveikatą. Tikrai jaučiasi stiprus lotusų žiedų skonis. Arbata tikrai labai saldi. Saldumas, tekstūra kažkur gal vidutinė, biškiai aukščiau už vidutinę. Labai kreminis skonis. Stiprus kreminis skonis. Mineralingumo nelabai jaučiasi, nes labai stiprus saldumas, tas kreminis skonis, labai jaučiasi burnoje, net gerklėje, kai nuryta tą saldumą. Tuo tikrai šios arbatos labai skiriasi nuo paprastų arbatų, nuo žemesnės kokybės arbatų, nes saldumas labai greit pranyksta. Atrodo, tu liežuviu būna ir jau nebėjo to saldumo. Tikrai. Taigi, ką norėčiau dar paminėti, kad tikrai esate niekada neparagavę tiengoni arbatus, kuris šitą yra priskiriama ulongų arbatom, tai tikrai, jei kada paragausite tiengoni arbatus, nesumaišite su jokiomis kitomis arbatomis ateityje, nes tikrai turi tą unikalų skonį. Taigi visiems ačiū, kad žiūrėjote mūsų video, tikiuosi sužinojote, kaip paruošti gonfu stiliumi arbatą gaivano podelyje, laikymo ypatybės ir kažkiek apie tiengoni arbatą. Ačiū jums visiems, taigi prašau jūsų laikinkite, subscribe'inkite mūsų kanalą ir tikrai kelionė nesibaigė, mes toliau tęsime, norim kuo daugiau jums pateikti visos informacijos apie arbatas, apie jų ruošimų būdus, tuos skirtumus tarp arbatų, taigi ačiū visiems, čia buvo Rokas iš Lu Selecti ir iki pasimatymo ir iki. Okay.